Lietuvos ryto ataka įstrigo. Diksas vaikosi Braudus, jau tik porą sekundžių, Džemaro Dikso fantastiška gynyba. Blokas, užsivedęs Diksas, užsivedė ir jo komandos draugai, na tai yra asmeninės gynybos pavyzdys, geriau ir neįmanoma. Na, kažkas bus išvertęs Džemarui Diksui į anglų kalbą tą tekstą, kad jis turėtų būti antrasis Braudus. Sako, ne, aš būsiu Džemaras Diksas.